Kada čia maždaug prasidėjo? Prieš mėnesį. Ten atvažiavo du inspektoriai iš statybos inspekcijos. Kelių apsaugų zona yra kažkur iki čia. Seniūnija padėkoja, jie Vilnius trenka į galvą. Šiekit 300 eurų. No. Mes šitą lauką jau virš 20 metų dirbam. Baudžia mus. Antradienį ūkininkai turėtų atvažiuoti čia. Kaip jums atrodo, ar nereikėtų su traktoriais atvažiuoti? Gavom laišką iš statybų inspekciją, kad jie kviečia mus atvykti praeitą savaitę į to probleminį lauką, kaip jį vadina. Jie ne tik mes gavom tą laišką, jie mūsų kaimynai, ir kaip aš suprantu, visi ūkininkai, kur dirbo dar keli tarp Šakyną, į Ringuvėlį, Kuršėnai. Gavom kvietimą, ten atvažiavo du inspektoriai iš statybos inspekcijos su savo matavimo įrangais. Jie konstatavo faktą, kad mes ten pusę metrą įlindam į kelio apsaugų zoną. Jie pranešė, kad mes gausim protokolą ir rašys baudą 300 eurų. Kadangi mes esam juridinė asmens mūsų įmonė, Klauso ūkis. Negalima padaryti jokio įspėjimus. Iš karto reikia rašyti baudą. Praeitą savaitę tikrina UAB Klauso ūkis. Išrašo tą protokolą, gausim baudą 300 eurų, kaip mes suprantam. Ir kitą savaitę atvyksim vėl į tą pačią lauką antradienį, tarp 9.30 ir 12 valandą. Jie vyks UAB Udu ūkį patikrinimą, jie vėl gausim protokolą ir baudą. Aš mėly kviečiu visi kiti ūkininkai, kolegos, politikos, žurnalistas atvykti į tą patikrinimą kitą savaitę antradienį. Tarp Šakyną ir Kuršėnuose, Šeponių kaimas. Jie gali statybų inspekcija arba kelių direkcija gali mums biškai išsiaiškinti, kas šiame blogai darom. Esam su jumis susitikę, Udo, per žemdirbių protesto akciją. Prisimenat Seime? Taip. Prie Seimo rūmų kalbėjomės. Tai gal reikėtų ūkininkams su traktoriais atvažiuoti tą susitikimą? Kaip jums atrodo? Gali su traktoriais atvažiuoti, gali su mašinas atvažiuoti, bet aš manau, kad mums reikia parodyti vieniškumą ir užkelti šitą klausimą. Kadangi mes gal esam tą pirmą kelią, kur jie patikrina, bet ateitį jie patikrins kiekvieną kelią. Jie kelių direkcija užkovos už viso jo apsaugų zonas. Aš nieko prieš, jeigu jie prižiūrėtų tas apsaugų zonas. Bet mes kiekvieną metį patys šienaujam 2-3 kartus tas kelkraštus, dėl to, kad kelių direkcija nespėjo atlikti savo darbą. Taip pat su sniegu valymą, jeigu aš nenuvalyčiau šitą kelią, mano darbuotoja papūga negalėtų atvykti į darbą 3-4 dienas, dėl to, kad nieks jo nevalė, dėl to, kad tas kelias turi paskutinį prioritetą. Ir visiems vienodė, mes patys valėm sniegą, kaip aš suprantu, net yra nelegalu. Bet aš taip suprantu, kad tai ne tik netgi jūsų darbuotojai, bet apskritai Žarėnų gyventojai galbūt netvyktų nepravažiuotų. Šelvinių, Raudondarių gyventojai. Aš jau kelius kartus iškėliau tą klausimą, kelių direkcija, kas bus, jeigu ten atvyks kažkokia nelaimė greitoje, net nevažiuočiai tos kaimus, tai to, kad ten pusę metro sniego guli. Kokiam skaičiui ūkininkų štai grės artimiausių metų baudos? Aš manau, kad beveik visus ūkininkus Lietuvoje, jeigu jie toliau patikrins šitas apsaugos zonas, visus ūkininkus gauna tą laišką anksčiau ir vėliau. Tai to, kad kiekviena ūkininkas sėja, kur arčiau kelią, neužsėta kelią, bet arčiau kelią, tai to, kad kelių direkcija pats nespėjo susitvarkyti, nušienauti ir
tos kelių kraštus, jeigu jie nešienauja, ten skleidžia pikžolis, ypač dirsi, jie skleidžia apie visą mūsų laukus, jie paskui mums reikia naudoti daugiau augalų apsaugos produktų. Kaip jums atrodo, kodėl tokia politika Lietuvoje žemdirbių atžvilgių yra? Aš nežinau, man taip atrodo, kad ten Vilnius sėdi žmonės, kur neturi ką veikti, iš pats tam kelių direkcija, kur neturi ką veikti, arba nori gal kažkokią medalę, jo tikslas yra nubausti. Paskutiniu metu iš visokios institucijos, pas mus, aš sakyčiau, viskas yra gerai, tvarkingai, bet šiemet statybų inspekcija jau ketvirta arba penkta institucija, kur patikrina mūsų veiklą čia. Čia kiekvieną metį taip. Truputį sustojam važiuojant į tą lauką, kur vyko tą tikrinimą. Čia ta pačia keli. Čia ūkininkai patys nešienauja savo kelių kraštus. Kelių apsaugų zona yra kažkur iki čia. Bet atsiprašau, kodėl jie neatlika. O, čia yra kelių apsaugų zona. Kodėl jie neatlika savo darbo? Jie nešienauja. Jie važiuoja vieną kartą su savo Belarusą, su senapjove čia, jie važiuoja namo, čia šitą pusę lygiai tas pats. Jie paskui pikšelio sėklą skleidžia apie visą lauką. Ne? Jeigu jie nesugeba net šitą pusantrą metrą prižiūrėti, kaip jie prižiūrės 4 metrą, 5 metrą? Bet baudžia jūs? Baudžia mus. Pasėlis, kaip ir viskas normaliai, yra pasėta, bet jų teritorija nepjauta, neprižiūrima, veisamas pikžolė. Tai ką mes šnekam, dėl ko visas tas tiesiog atrado žmogų, kurį reikia nubausti. Ir tiesiog dabar atėjęs kažkoks naujas žmogelis, vadybininkas ar direktorius ir bando nubausti žemdirbius už tai, kad jie sėja tipo kelio apsauginę zoną. Čia yra mūsų lauka. Pupo pasėlio, šiandien metai būtų cukrinis. Mes šitą lauką jau virš 20 metai dirbam. Jie 20 metai patys prižiūrim šitą kelkraštį. Šienaujam, kad pikšelių skleistų į tą lauką. Dabar, aišku, reikia dar vieną kartą nušienau prieš kulimą, kad su savo kombainu neskleisim tas ypač dirsis sėklas į savo laukus. Nu va, čia į šitą lauką gavom kvietimą iš statybų inspekciją. Iš tikrųjų, kelių direkcija rašė skundą į statybų inspekciją. Statybų inspekcija atlika tikrinimą su matavimo įrankais. Jie konstatavo, kad kelių apsaugų zona yra kažkur čia. Ir mes užsėjom šitą metrą, pusę metrą. O nesakė, kad užgrobėte? Taip. Taip ir pasakė, užgrobėt. Nu, kaip aš suprantu, mano kolega dalyvavo patikrą. Aš paskui tik atvažiavo ir kalbėjo su jais. Mes neužsėjom čia, kad mums žemė neužteks. Mes sėjom tai to, kad aš anksčiau parodė tą vietą. Jie net pats nesugeba šienauti šitas pakraštis. Jie dėl to mes sėjom iki čia. Patys nušienaujam. Čia jūs prižiūrėjot šitą plotą? Nu taip, aš kiekvieną metį iš seniūniją gauna padėką, kad mes prižiūrim kelkraštus, sutvarkim kelis, graderuojam, skaldą pilam į dobis. Reiškia, seniūnija padėkoja, ir Vilnius trenka į galvą. Šiekit 300 eurų. Nu, ir čia taip pat, čia yra vasara, dabar čia šienaujam. Žiemą metu šitą kelią turi trečią arba ketvirtą kategoriją. Po pūgą aš iš kartą pranešiu, kad daug sniega, savo darbuotojas reikia važiuoti į darbą, prašau stumti tą kelią. Po 2-3 dienų jie stumdo sniegą. Dėl to mes patys stumdom sniegą. Iš tikrųjų čia yra, kaip aš suprantu, net yra nelegalu. Mes su savo įrangą negalim atlikti tokio. Tai jūs dar reikėtų bausti? Jo, dar. O kas bus, kada visi ūkininkai bus įvairių institucijų baudžiami? Nu, čia gal jo tikslas iš Vilnių yra, aš nesuprantu. Mes esam pagrindinis darbdavys šitam krašte, mes esam ne tik ūkininkai, mes esam
mes prižiūrim kaimo vietovę, mes prižiūrim šitą kraštą, šienaujam. Bet tam žmonėm Vilnių, aš nesakyčiau vilniečių, bet tas žmonės, kur ten sėdė Seimą, neįdomu. Ne? Jie sėdė savo daugiabučiuose, savo Seimą kabinetuose. Kabinetuose. Jie geria savo kavos, jie mes čia dirbam savo darbą, jie mes tą darom net ir mums patys yra svarbu, kad čia gražiai atrodys. Nu, gerai, jūs esat vokietis. Nu, ar taip gali būti Vokietijoje, kad, pavyzdžiui, valstybės institucija neprižiūrėtų savo kelio? Nes nesumatė ten. Ne, aišku, kad čia asfaltas, čia jau dar mums 20-30 metai, kad čia gausim asfaltų. Ne, dėl to, kad visos pinigus reikia ten kažkur Vilniuje, į Kaunas įkišti į tos gatvės, jie turi pirminybę. Bet nežinau, aš tikrai, nors šiandien mėgsta gyventi Lietuvoje, bet kartais aš nesuprantu tą biurokratizmą. Ne? Aš galvoju, kad Vokietijoje jau daug biurokratizmą, bet čia Lietuvoje net jie daugiau. Ką daryt tokio? Žinau, gaila, kad aš dar nesu Lietuvos pilietis, aš negali rinktis spalio mėnesį, bet aš rinktis kažkokio atstovai, kuo prižiūri tos kaimo kraštas, jie ne tik Vilniuje. Antradienį ūkininkai turėtų atvažiuoti čia, kaip jums atrodo, ar nereikėtų su traktoriais atvažiuoti? Gal su traktoriais nereikda. Gal įspręsim normaliai, sakykim, kai civilizuotai, o ne kažkokių skundų pagalba ir kažkokių biurokratų sėdinčių kabinetuose sprendimais. Gal įspręsim kažkaip paprasčiau. Geruoju. Geruoju. Ūkininkai nenori su kažkuo kelti kibišų. Nenori kariauti su kažkokiais biurokratais, nes kadangi jie turi įrankių krūvas, kaip mums trukdyti, per darbymetį arba besiruošiant, tai gerai, kada nepradės tikrinti per patį kūlimą, stabdys kūlimą ir, sakykime, jiem reikės važiuoti, rodyti dokumentus, ieškoti kažkokius. Tai yra biurokratizma, nu, kaip pasakyti, senais laikais būtų pasakę, tai banditizmas. Dabar tai yra kažkas tais, nu, tokia teisėta. Teisėtas reketas. Taip, teisėtas reketas. Iš tikrųjų, ta situacija yra šiuo metu tikrai bloga. Iš tikrųjų, čia reiktų ne rašyti baudas ar grasinti baudomu, ieškoti sprendimą, kaip išspręsti tą problemą. Ta zona yra nustatyta tam tikra, tu aišku, tikslių matavimų nėra, bet iš tikrųjų, ūkininkai kokią bėdą papola. Jeigu tu palieki didesnį tarpą, mes va šiame kelyje labai gerai matėm, kur yra paliktas didesnis tarpas, tai va tokia pikdžiolė kaip dirzė, ji yra invazinė pikdžiolė. Jeigu jos nešienaut, netvarkytų pakraščių, tai ta pikdžiolė persineša per visą lauką, nes dauginasi sėklomis. Tai tada ūkininkas geriau rizikuoja vat, įlysti kažkokį kraštą per arti, bet neturėti žolių. Bet yra kitokia problema. Pakelės kelius prižiūri kelių priežiūros įmonė, valstybinė įmonė. Jeigu jie nusišienautų visą tą savo plotį, nu, kuris jiem priklauso, ką jie turi, tai turbūt ir žemdirbių nereikėtų net galvoti, jis paliktų toliau ir nu, nebūtų tos problemas. Bet jie dažniausiai, vat, nu, vat čia vat pavyzdys labai geras, jie pašienauja apie 2 metrus ir toliau jie nešienauja, toliau palieka nešienauti.